Aš gimiau dainuojančioj šeimoj, muzikuojančioj. Tai yra Liveta ir Petras Kazlauskai. Labai jais didžiuojasi ir esu jiems be galo dėkinga už mano gyvenime esančią muziką, dainą. Buvo apie 4-5 metai, kada Petras pabandė mane įrašinėti ir jinai klausėsi ir padarėm jos įrašo dainavimo. Stengiasi mama ir tėtis mane auklėti griežtai, disciplina buvo. Dainuoti sakė, kad visada aš galėsiu ir suspėsiu. Nusviro man rankos tada, kai jinai įstojo į teisę į Romerio universitetą ir ten per pirmą sesiją pasakė, kad neįdomu viskas. Aš nenoriu, aš noriu būti kažkur šou versle ar dainuoti. Su Ingrida susipažinom per vieną renginį. Ir tiesiog ši mergina paliko labai gerą įspūdį. Neužsibaigė viso to mūsų draugystė, tiesiog Ingrida taipogi, koncertuoja su projektu Šarka. Tai kaip ir jinai, nežinau, labai savas, labai artimas mums žmogus iš tikrųjų yra. Visgi tai yra moteris užsispyrusi, pasiekianti tikslo, būtent užsibrėžto tikslo ir svarbiausia pati savo jėgom. Ingrida Kazlauskaitė, Lietuvija. Lietuvoje Ingrida labiausiai išgarsėjo prieš 4 metus, kai sudalyvavo grožio konkurse Miss Žemė. Šitas konkursas ir ne tik šitas, ir daugelį kitų, kurie, sakykime, susijęs su grožiu, moteriai duoda labai didelę naudą. Nereikia žiūrėti paviršutiniškai, kad ten gali sakyti papūgų paradas ar dar kažką. Ne, tai suteikia pamokų už dyką, moteriškumo pamokų. Šokiai man taip pat asocijuojasi su moteriškumo mokykla. Tai yra kaip jaunystės eleksyras ir yra geras energijos užtaisas, kuris tikrai moteriai padeda labai išgražėti. Jinai užsispyrus turėtų sektis ją gerai šokiuose. Lanksti, tokia į mamą. Mama šokėjėlė buvo. Tai stiprybės, būk užtikrinta savimi.